Nu kū gėlalais. Darbusim toliau. Jau mūsų asnava gatava. Labai asnava jau pasantosiu ant rankų. Ir dar mes kū darysim. O geriesim ant velano. Tai reiškia, kad mes dar padarysim taip, kad mūsų asnava atsidurs mūsų stovuosna. Tai va šitas visas daiktas ir yra vadinamas riecimu. O kap riesim ir kap stipriai, kap lengvai suriesim, kap gausis, paragėsim. Nu tai kū dar moterėlis, jau riesim? Tai jau, nu, tai jau rieškia, jau reikia. Reikia mėgyti, kas tai tas zodaiktas, kas tai išeis pas mus. Na tai va dabar šitų padokonai. Ai, tai dar čia vienu galu. Aha. Ir dar tai perdik. Ai, čia per šitų reikia iš apačios ir tada per viršų. Ir čia persitysia. Tai išpinsim. Tai tada va čia. Tada tu išsiu šimį vienį. Ai, tai jau apiu net nusgandau. Ai, tai jis dar išpinti, tai jau nieko tokio. Taip ir reikia. Nu, dabar, tai dabar va šit, dar tai daugiau net vienžinį šitie va. Tai dar daug lasdelai. Ir va, aha, dar reikia lasdelais, kad trūdėsim velaną. Velaną. Ir va senai atrišk. Aha, šitų persidarę. Šitų dėsim senai, paskui mes jis išsklaidysim. Tai dabar daug rykštės. Aha, tai dar reikia ir jau rykštė. Ir gali va sapriežiščiai. Tai va, su šitais pasiai sekas ir pririšt. Tai čia jau pririšam, kad šitas pagalukas neiššokt. Reikia, kad jis tai laikyti siūlės. Tai tiesiog užrišiu. Užrišiu gerai. Ai, dar ir kitam galan, irgi šitie pats. Ir kitam galan. Ai, tai šito reikia jai šitoj rykštėje išvirsti iš asnavos, kad neišpult jau visą. Taip, kad neišpult visą, reikia jau stipriai. Tai tėvelį liks paskaiti, mes atkarpysim tų. Tai nieko, va, aš tik noriu užrižį gerai, mažgų padaryti. Pradžio pradėto, tai paskui būna gerai, bet kol iš pradžios sutartai jau. Visada, pradžio būna svarbiausia, jei gerai pradėsi pradžių, tai ir toliau viskas eis. Tai dar daug palaikė krikštis. Aha, valia dar reikia, ai, tai va dar ir išsklaisim čia kaptai. Ir žai. Išskirsiusi man. Ir išskirsit reikia. O, cek, o kap dar žinot, kokio pločio išskirs kap nuo placiai? Nu, kad per visų dalanų. Sena jau per visų dalanų reikia. Kaip per visų dalanų. Ai, va šitie, už tų žiocių, kur kryp. Iš tų žiocių, va šitie. Nu. Bet atsik reikia nuo tokiais drabnai žiupsnukais. Bet du gulė, kad atsitaisyt siūlai. Kad nebūtų, jei kausik jie susraizgį, kad atsiesiau. Tai ką paistiesiau, tai nugi ir rykštės tada slinksis, kai bus tiesiau, kai ne, tai suspainius ir stovys vieton. Aha, o čia paskui reikia tuos siūlus, kap neina, tai va te pakilos gražiai. Tai dabar va šis eik pririšk, va dar va šis va pro vidurį. Tai va, kelis rozus apsuksiu ir bus geriau. O kap riece Mindaugai ir 10 sienų ir daugiau, tai tu neklauskai čia? Tai visą dieną darbą tai, eina daugiau. Ir dar kiek, paskui jau pavargsti, tai nenori nei pietų, nei nieko. Jau sik nori, kad nori greičiau čia atsipalaidavus. Paskui toliau eina gerai. Man tai atrodo, kad labai jau viskas susigrįžmavo. Ne, turtelė, ne. Man atrodo, kad čia labai gerai eina. Reikia tokiais žipsnukais mažai. O paskui mes šitų va net navarysim šitaip va ir... Ir net ir tie toliau, kad... Ai, po šitų lantų, kad būtų. Tai, kad paskui net raizgyti. Nu, dabar šitų kartų pririešim. Nu va, dar vieną. O kad nenukristi. O kad čia biškiai viena storesnė, kita platesnė, tai nieko tai tokio labai. Nieko tokio. Nu va, viskas. Nu va. O jūs jau dabokit, kad du, kad reikės jau kokie lantelai dėti. Čiupterka, tik jėta dar. Ir paskui ir tų galų. Ir aš to siūlas į... Ai, kai ant kraštų pavarį. Tai būtų pilnas valandą. Bet iš šitų susuksim ir tada dėsim jau popierus ar akumėse.
O tai daugiausia yra riesdavo trysia? Trysia daugiausia. Antras šulamės tai dviesa. O tai dar, sakykime, 12 sienų, tai per kiek čiesos suriecėt? Nu, kaip per dieną, bet reikia anksti prasdėti. Ir viskas. Viskas. Jau va, iki velanų atsarėjom. Dar. Nu, po biškį, po kiekvieno riecimo ir ten vis pavarom ir paskui viena. Susirinko visą marmalinį. Tai dar jis reikia reikštukų surišim ryštės. Tai dar ką pririešim, tai tada. Nu, viskas jau rišu. Tai čia vienu su kitu kapsu suriš. Kai nesmakt. Nu, šitie pavyzdžiai. Kad jūs nenusmakt. Labai arci vienos kitos prispaus. Gerai. Surišk mazgą. O paskui mes šitas ryštės, tai pilva šitai va prie vienu galu ir kitų pririšim šitie per instrucijų. Sako va. Tai šitų aš perinčiau. Ir šitų ir pas kitų. Lauk, Mindaugai, aš tai kitą prieš, mes už šitą parešam. Ir viskas va šitą pava? Ir instrucijų dar pririšku. Trumpa mojams. Ne. Na gerai, ir kitų tie pats. Nu va, čia. O, va, invelino. Tai paskui būna gerai verts. O dar ties. O dar kur su šitais siūlais? Nu tai atrišk. Netriškai ir laikyk, kad sanai gražai perkirptai su žirklaim. Aha, tai ir nepalais. Nepalais. Tai atrišom jau tų pabaigų. Tų pabaigų. Ale va, kokiais gavo sanai, kiek visokių siūlų susplentavo ir jis jom gavo? Svarbu, kad ciesiai gavo sen velą, nu, kur čia jau susplentinu, tai čia atplentysi paskui, ką perkirpsi. Aišku, reiks atplentysi. Perkirpsi ir viską? Perkirpsi, tai paskui jis lygis. Tai dar reikonais ir užsirišim asaną išlipk. O čia sakys, mažai skusnukai. Nu tai va, Mindaugai, galime ir didesnės, bet mes va jau darom čia. Labas jums dar reikia. Aha. O čia gal ne taip ir susnarplinį, čia gal tik tą pasrūsį. Ir pabaigų, Mindaugai. Išsilygina jie tada langi. Ir pabaigų yra sadai, bet tai žinai, jau įgalų, tai išvarysi ir viskas juos jau. Jau jie daugiau nespainiausi, jau jiems pabaiga. Viskas, pabaiga. Nu tai kūslūgėlai, rietėm ir surietėm. O kaip mums sekės, patys žinot, matėt, audėjo sakė, kad suriesta visa labai gerai, o kapausis tai jau bus ragėts. Tai kas dar tas riecimas, mes dar jums papūrysim biškį trumpiau, nu ir tep daugiau visko vienon vieton, kad būt visiems visą aišku iki galo. Tai kū, kap turim asnavų, paimam pagalukų ir per pačių paskutinį kilpų, atsimena, tai buvome, kad mes metėm, tai darėm tokį aštuonetukų, taip pat per tų paskutinį aštuonetukų, ant katro jau kabo visa asnava, perkišam pagalukų ir tų pagalukų pridedam prie velanų. Nogi, kožinis stovai vis būna kitokie. Tai dabokit pagal savi, pas mus šituose stovuose velanantai yra griovelis buvo ir mes tų pagalukų tam griovelin gražiai rinkišom ir tada pririšom už abiejį galų. Kapkatriai būna be griovelio, reikia tokia kitokia balanėlai pasimt, nu tai jau tai dabokit pagal savi. Gerai pririšam ir tada gražiai biški prasklaidom siūlus ir tada labai svarbus yra momentas, kad mums reikia inkiš kitus du pagalukus, kur mes vadinam rykštėm. Tai vienu pagaluku per tų pačių kilpų ir kitų pagalukų jau kiton pusėn žiocių per kitų kilpų perkišam. Ir labai svarbu, paims šniurukas ir vienos rykštės galant pririšam vienu galu, tada per siūlų viršų perveriam ir pririšam kitam galam. Ir tų pačiai padarom su kitu rykšti. O kam tam reikia? Žinot, pagalukai slidus, siūlai irgi slidus, ims ir išpult, ir tada bus labai daug bėdos. Ir mes šitą padarom, tada paimam asnavų, kiek yra mūsų lėki, pernešam per visus stovus, užkabinam už šitos lantos ir per apasių ištraukiam ty. Ir visą duriesdavo trysę, tai vienas laikydavo intempis asnavų, nu, mecimų kitap sakant, kitas įdėdavo už stovų ir reguliuodavo siūlus, kad gražiai eits, o kitas sukdavo ir davodavo, kad siūlai gražiai sugult prie kvelano. Tai dabar, kad mes jau šitą padarėm, turim rykštės perkišį, tada imam po kusnelį, tokiais drabnais kusneliais
Ir per visų velanų plotį pasklaidom siūlus. Tam, kad siūlai suguld gražiai, kad nebūt vienas ant kito užėjį. Bet tai labai svarbu, kad gerai su, kap gerai suriesim, tai gerai rausis tadu. Ir kap intempiam, atsimenat, va, buvo šitiep intempta, ir tadu gražiai su lukus kilodami rykštės daslenkam iki šit, vienu rykštį, tadu kitu rykštį, ir tadu jau intempį turim ir susukam ant velanų. Kad siūlai gražiai insitempt ir susisukt, galima daryti dvejopai. Nu, tai kap kam patogiau. Vieni deda tokias balanaitės, bet dabar kiti įdėsit balanas, nu, pagalukus. Tokius plonus, plonus reikia ir lygus, kad būt, švelnus, kad siūlų nepašyt, nuo kvieno velano krašto iki kito, kad siūlai nenudript. Jei neturit balanų, nieko tokio, dėkit popierį. Kokį kietesnį, jei neturit kietesnio popierio, sekas laikrašį dės. Aliau tada laikrašį dėkit po keliolika lapų, kad jau būt kieciau ir tap vienodai, kad nebūt jokių kalnų. Ir gerai intempi šitą pasnavų ir susukam. Kap jau dasukam, rykštės ateina iki velano, nu kū, tada vėl tu pats įdarom. Vėl su lukos gražiai, kad tik kur suskabina, atkabinam, nuslenkam rykštės iki galo, nu ir šitą apsukam visų dienkolį, susukam visų asnavų. O kap susukam, jau būna pabaiga, mes ant galo turim tokių paprastų kilpų, taigi paimam ir perkerpam gražiai, va, tai jau yra visa perkerpta, gražiai perkerpam, išpinam, kur buvo surišta mūsų posmai suskaičiuota, ir kad neišpult niekas, mes va tokiais mazgeliais paprastais paimam ir surišam. O mazgelis, taigi va, paprastas, paimat, padarot mazgų gražiai, tokių va kilputį, ir viskas, o kilputė svarbiausia tam paskui, kad versime nycis jau, kad ras patraukiai ir išsiardė, ir nereikia tį nieko kramplyts. Ir kaip jau visą paimant apdrabnais kusneliais, ne po daugel, surišam tokius mazgelius, tada dar turim padaryti kelis darbai. Pirmiausia, tai mes turim pasimti rykštės, nu tai sėdų pagalų, kai kuina per žiocis, ir va čia galan jie su kitu šniuriuku suriš ir pririš prie stocyvos, nu prie stovų šono ar prie viršvelano kažkur pririš, tam, kad jos irgi neišdript ir mes kap versim, kad mum jos turėtų stipriai, tai tu padarom vieną angalan rykštių ir kitą angalan. Ir tada pasimam dar kitų šniurukų ir taip va kap ir šits paprastai perkryžmavojam ir surišam rykštės per vidurį. Nu ir viskas tada į mūsų darbas padarytas, dar liko tik paskabyti nycis ir eit sverti.